Pirmadienio info studijoje matysite. Beveik du kartus didėja kompensacija sunkiai besiverčiantiems asmenims, norintiems savarankiškai nuomotis būstą. Kad saugiai reikia elgtis keliuose, Šiauliuose prisiminta pasitelkus meno jėgą. Šiauliečiai pakviesti į pučiamųjų orkestro koncertą, kur buvo išdalinti ir atšvaitai. Vilniaus policijos pareigūnai Šiauliuose surengė reidą. Jo rezultatai – dešimtys pažeidimų ir pora neblaivių vairuotojų. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje darbą pradeda pirmadienio infostudija. Jau kurį laiką sunkiai galus sudarintys gyventojai gali naudotis valstybės skiriamo būsto nuomos ar išperkamosios nuomos mokesčių dalies kompensacija. Nuo lapkričio ši kompensacija padidinta beveik du kartus. Šiaulių miesto savivaldybė ragina sunkiai besiverčiančius ir socialinio būsto eilėje laukiančius gyventojus pasinaudoti būsto nuomos kompensaciją. Piniginė parama gali būti suteikiama asmenims arba šeimoms panorusiems savarankiškai išsinuomoti būstą. Būtent į šią paramos formą gali pretenduoti asmenys šeimos, kurios turi teisę į socialinį būstą išsinuomoti. Tai visa informacija būtų teikiama savivaldybės primamajame. Ir siūlome asmenims šeimoms atvykti būtent pas specialistus ir konsultuotis, nes yra vyriausybės nustatyti turto pajamų deklaracijos dydžiai, kurie neturi viršyti jų, ir būtent ta kategorija žmonių ir gali pasinaudoti tą naująją paramos formą. Norintys pasinaudoti kompensaciją, kuri beje nuo šių metų lapkričio yra didinama beveik du kartus, turi turėti raštišką būsto nuomos sutartį. Vienam asmeniui ar šeimos nariui tenkantis plotas turi siekti ne mažiau kaip 8 kvadratinius metrus. Asmenys šeimos, kurios greičiausiai ir šiuo metu yra laukiančios socialinio būsto, reiškia, turi teisę į socialinę paramą, turi sudaryti sutartį su savininku, iš kurio nuomojasi būstą. Ši sutartis turi būti ne mažiau sudaryta vieneriems metams ir registruota registrų centre. Ir būtent tai šeimai ar asmeniui šiai dienai nuo lapkričio pirmos dienos yra taikomas padidintas mokesčio mažinimo dydis, tai yra 21,36 euro. Finansinė parama padidinta siekiant skatinti žmonės savarankiškai nuomotis būstą. Iki šiol visoje šalyje tik 8 šeimos panoro pasinaudoti siūlomą kompensaciją. Šiauliuose tokių šeimų 2, dar 3 šiuo metu rengia dokumentus. Iš viso socialinio būsto eilėje laukia apie 500 šiauliečių. Beje, iš Šiaulių savivaldybės turto valdymo skyrių gali kreiptis ir asmenys, norintys išnuomoti būstą. Lapkričio 3-ąjį sekmadienį minima žuvusiųjų keliuose diena. Policijos pareigūnai ir kelininkai sako, kad žūtis keliuose tai didžiuliai praradimai šeimoms, bendruomenėms bei visai valstybei. Šiauliuose mininčią dieną stengtasi, kad kiekvienas nuo mažučių iki senioro žinotų, kaip saugotis nelaimių. O po šventų mišių žmonėms dalinti atšvaitai ir pasitelkta meno gale. Kad muzikos įtaiga padėtų prisiminti, jog vaikščioti keliais ir gatvėmis reikia saugiai. Šiaulių regiono kelių atstovai ir policijos pareigūnai bažnyčioje po mišių vykstančio koncerto metu prieina prie kiekvieno, duoda po atšvaitą ir primena, kad jis gali padėti išvengti nelaimės kelyje. Taip minima žuvusiųjų keliuose diena. Žuvo vienas, žuvo kitas, visi vertina skirtingai. Tačiau reikia įsivaizduoti, kokia situacija tai šeimai, kurios šeimos nariai žūsta. Tai tiesiog ir yra atmintina diena, lapkričio 3 sekmadienis kasmet, kad priminti visuomeniai, kokia tai yra baisi tragedija. Šiais metais mes jau turime žuvusių 17 eismo dalyvių Šiaulių apskrityje, 6 iš jų pėstieji. Kad svarbu saugoti gyvybės keliuose, žmonėms stengiamasi paaiškinti ne vien žodžiais. Štai pučiamųjų orkestro koncertas skirtas, kad žmonės susikauptų. Muzikos garsai jiems primintų, kad svarbu saugiai elgtis gatvėje ir kelyje. Nes bažnyčioje ir tinkama yra sakralinė muzika, jinai verčia susimastyti ir galbūt tas susimastymas žmogui, tas mintis tokias, gal kažkas prisimena savo žuvusį, jo labiau, kad šiandien tokia išskirtinė, ta trečiasis sekmadienis, kada iš tikrųjų prisimenam visus žuvusius keliuose. O linksma muzika, kurią atliekam atviroje erdvėje, galbūt irgi kažkaip gerąją prasme norisi, kad gyvenimas tęstųsi, kad mes gražiai gyventumėm ir kad kultūringai elgtumėmės keliuose. Kelininkai eismo saugumo akcijas rengiantis su bažnyčia ir policija pritarė, kad ir muzikantai dideli pagalbininkai. Štai kiek daug šiauliečių meldėsi už žuvusius keliuose ir už tai, kad tokių nelaimių nebūtų. Na, menas gal yra toks dalykas, kad
Taip kaip ir bažnyčia, žmonės susikaupė, pagalvojo apie vieną ar kitą nelaimę, gal prisimindami, taip, gal ir ta muzika nuteikia, kad apsisaugotų patys. O atšvaitus dalinate? Taip, kaip ir visada. Kiek išdalinsit atšvaitų šiandien? Na, apie 500 turime, tai nes kiti ir kaimyniai paima, ar anūkiai, ar dar kažkam. Tai. Už savo anūkus, už savo vaikus, už save, už visus. Ar prašėt, kad jie nepatektų į nelaimės keliuose? Kaip tik šiandieną labai prašiau, nes mano sūnus anūkėlis išvažiuos į Vilnių. Ir labai labai meldžiausi ir prašiau. Ko prašėt? Palaimos kelionėje ir gyvenime. Senjorams ir visiems šiauliečiams priminta, kad atšvaitą reikia ne tik turėti, bet ir nuolat dėvėti, kad visi jį matytų gatvėse. Jau šį savaitgalį Šiauliuose net 3 dienas šurmuliuos 17-asis Lietuvos aukštųjų mokyklų chorų festivalis. Kasmet vis kitame mieste rengiama šventė, jau trečią kartą visus sukvies į Šiaulių apskritį. Apie būsimą renginį šį vakar kalbomės su Šiaulių universiteto choro pavasaris vadovu Gediminu Ramanausku. Labas vakaras. Labas vakaras. Nu, tai pristatykite trumpai šiek tiek pačią šventę, patį festivalį ir kiek tų dalyvių ketinama sulaukti. Na, festivalis jau organizuojamas trečią kartą Šiauliuose. Šiaulių universitetas organizuoja jį. Tikime sulaukti virš 600 dainininkų. Ir koncertai bus įvairiose Šiaulių vietose. Dažniausiai bažnyčiose, nes studentai vis dar mėgsta giedoti sakralinę muziką, taip pat ir koncertų salėje, Saulė, bei Šiaulių universiteto bibliotekoje. Na, iškilus festivalis, nes į festivalį studentiškam chorui neatvažiuoti yra negarbė. Festivalis vyksta Vilniuje, Kaune, Šiauliuose bei Klaipėdoje, visose universitetuose ir taip tas ratas sukasi. Ir negarbė atvykti ir dar kas yra, kad šiame festivalyje pirmakursiai, kurie nauji dainininkai ateina, paprastai tai būna jiems pirmasis toksai rimtas koncertas kolektyve. Nu, kuri festivalio dalis galbūt pati įdomiausia, ko rekomenduotumėte jokių būdų nepraleisti? Tai galbūt šiek tiek apie pačią programą. Programoje chorai dainuoja atskirose salėse ir savo programas. Ir yra jungtinis, kai aš sakau, gaudiamus. Kas 4 metai gaudiamus šventė rengiama ir žmonės stovi didelėse, Vilniuje didelėse tribūnose, tai šiame festivalyje studentų bus daugiau negu šventėje gaudiamus. Nes šventėje gaudiamus tai būna vasara, tai kažkas dirba, kažkas išvažiuoja, o dabar visi būna. Tad bus Saulės koncertų salėje, sekmadienį 16 valandą, su grupe, bus džiazo, bus liaudiškų dainų. Aš prašyčiau, rekomenduočiau, kad pats svarbiausias koncertas yra sekmadienį 16 valandas Saulėje. Mhm. Na, kaip jūs ar jau pasirengę, kaip šiauliečiai jaučiasi ir ar baigti visi pasirengimo darbai? Na, šiaip pasirengimas jau baigtas, viskas, dabar vis kviečiam, kad žmonės ateitų į festivalį. Nu, jau repetuojame programą su akomponuojančią grupę, kuri profesionalai, džiazo grupė A4, čia, nes iš pirmų raidžių grojančių žmonių. Nu, aš galvoju, kad bus labai gerai. Dabar dar noriu pasakyti visiems, kad žinotumėt, kokia studentiška daina studentų chorų pati yra mėgiamiausia? Tikrai ne. Tai va, pati mėgiamiausia, kaip studentų himnas, yra Kur giria žaliuoja. Ir dar studentai labai mėgsta jaunimo giesmė. Ir jeigu koks balius, tai jau Kur giria žaliuoja, visi autobusėse, visur Kur giria žaliuoja, atrodytų, bet ir vyrauja būtent patriotinės dainos. Kągi, linkim gražios šventės ir mes būtinai sudalyvausim ir kviečiam miestečius, o jums dėkui iš pokalbį. Ačiū jums.
Toliau info studijoje. Augant užregistruotai nusikalstamai veikai Radviliškio rajone, gyventojai skatinami nelikti abejingais ir saugią aplinką kurti kartu. Radviliškio rajono savivaldybė, glaudžiai bendradarbiaujantys su rajono komisariatu, jau rengia ir planus, kaip dar labiau užtikrinti gyventojų saugumą. Radviliškio rajone per pastaruosius metus pastebimas užregistruotos nusikalstamos veikos augimas. Vidutiniškai fiksuojami 27 įvykiai per dieną, o šiais metais vienam Radviliškio rajono policijos komisariato darbuotojui jau teko 87 įvykiai. Bendruomenės narius į seminarą Saugią aplinką kurkime kartu sukvietę policijos pareigūnai pristatė užregistruotų veikų struktūrą ir skatino nelikti abejingais, bei ir toliau glaudinti bendradarbiavimą. Šios dienos tendencijos rodo, kad žmonės, sakykim, daugiau bendrauja su savo artimaisiais kompiuteriais, kurie gyvena užsienyje, o su kaimynu, kuris gyvena per gatvę ar gyvena šalia, jie bendrauja mažiau ir net nežino, kas vyksta. Kad Radviliškio rajono gyventojai jaustųsi saugiai, siekia ir rajono savivaldybė. Nuolat policijos komisariatą remianti valdžia jau artimiausiu metu ketina gerinti Baisogalos ir Šeduvos gatvių apšvietimą tamsiu paros metu. Būtent čia šiemet fiksuota daugiausia nusikalstamos veikos. Keičiantis policijos darbo struktūrai, komisariate nebeliks budėtojų, kurie stebi kamerų fiksuojamą vaizdą. Tad ir čia pagalbos ranka tiesia savivaldybė. Susiradome firmą, kuri 4 mėnesius išbandys nemokamai stebėti, po to skelbsim konkursą, kad tos stebėjimo kameros nebūtų tuščios. Šiaip kameros be žmogaus, tai ko gero, jeigu pasiteisins ir plėsim tą ratą ir pajungsim ir Baisogalą ir Šeduvą, galbūt ir kitus kaimelius, tai manau, kad tai vėlgi duotų teigiamą rezultatą. Radviliškio rajone jau daugiau nei 5 metus aktyviai siekiama saugios kaiminystės. Daugelyje vietovių vaizdą fiksuojančios vaizdo kameros, anot pačių gyventojų, leidžia kur kas saugiau jaustis. Štai Aukštelkų seniūnė pasakoja, kad gyventojai vos tik išvydę svetimą automobilį ar įtartinai besielgiančius nepažįstamuosius, nedelsdami kreipiasi į įgaliotinį ar pačią seniūniją. Nuostabi idėja ir labai didžiulis geras darbas atliktas, nes įsigijom kameras, pasistatėme ženklus, kad gyvenvietė stebima vaizdo kameromis. Iš karto automatiškai patiem gyventojams pasidarė trupučiuką toks saugesnis jausmas, kad jais kažkas tai rūpinasi ir kad jie patys gali dalyvauti toje veikloje. Tiesa, pats Radviliškio rajono policijos komisariato vadovas neslepia, kad gyventojai neretai būna abejingi tam, kas vyksta visai šalia. Susirinkusiems jis pateikė pavyzdį įstrigusį atmintyje, kai maždaug prieš 8 metus vykdant vagies sulaikymą specialiomis priemonėmis, nevilkint uniformos, sulaikymo operaciją stebėję žmonės nei nesitikė pasiterauti, kas vyksta. Nei vienas žmogus nei paklausė, nei pasakė, nei sušuko, ką jūs čia darote, gal jūs čia net ne policininkai ir dar kažkas, nors mes iš tikrųjų ir prieš sulaikant ir šaukiam, kad stok policija, ta prasme, ir pažymėjimus turėjom savo rankose, bet va toks abejingumas iš tiesų žmonių verčia susimastyti. Šiemet Radviliškio rajone daugiausia fiksuota vagysčių. Tiesa, jų gerokai mažiau nei per praėjusių metų 1 mėnesius. Dažni ir viešosios tvarkos pažeidimai. Tarp dažniausiai fiksuojamų ir vagystės įsibraunant į gyvenamas patalpas, sukčiavimo atvejai bei plėšimai. Ar kada pagalvojote, kaip veikia robotas, kaip jis sugeba vykdyti įvairias komandas? Šiaulių miesto moksleiviai turėjo galimybę ne tik patys susikonstruoti ir užprogramuoti robotą, bet ir varžytis robotų sumo rungtyje. Šį iš pirmo žvilgsnio sudėtinga užduotis jaunimui pasirodė visai nesunkiai įveikiama. Vis sparčiau vystantis technologijoms, robotai lyg ir nieko nebestebina, tačiau ar įsivaizduojate, kaip jie kovoja su moringe? Šiaulių miesto gimnazistai turėjo galimybę ne tik dalyvauti tokiose varžybose, bet ir savo rankomis surinkti bei užprogramuoti robotą. Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje vyko projekto Mobiliai inovatyvių technologijų laboratorija jaunimui paskutiniai robotų konstravimo mokymai. Šiandieną pas mus bibliotekoje vyksta projekto Mobiliai inovatyvių technologijų laboratorija jaunimui robotikos mokymai. Pats projektas susideda iš kelių dalių, bet šiandieną būtent baigiamieji Šiauliuose robotikos mokymai. Ir jie įdomesni tuo, kad vyksta sumo robotų varžybos. Mokymus vedusi lektorė sako, kad šie 6 mažus visureigius primenantis robotukai yra puiki mokymo priemonė. Jaunimą labiausiai domina galimybė patiems sukonstruoti tokius robotus. Tikimasi, kad šie mokymai nenuis veltui ir moksleiviai susidomės robotika. Mat mūsų šalyje kol kas trūksta kvalifikuotų specialistų galinčių dirbti šioje srityje. Jie tam skirti yra, kad jaunimui, vaikams
kad jie galėtų susijęti savo ateities profesiją, gal sudomintų juos į robotiką, nes robotika yra ateities ir labai sparčiai tobulėjanti technologijų sritis ir Lietuvoje labai populiari. Moksleiviai nepasimetė tarp daugybės detalių ir su azartu kibo į konstravimo darbus. Savo jėgas čia išbandė ne tik vaikinai, bet ir merginos. Pasirodo, konstruoti robotą jaunuoliams visai nesudėtinga užduotis. Sunkiau užprogramuoti visus jutiklius, kad robotas gerai judėtų ringe. Na, tai kaip tas procesas vyksta? Na, pirmai reikia pastatyti, o po to užprogramuoti juos. Taip, pagal tą instrukciją reikia surinkti visas detalės labai tiksliai, o po to jau per kompiuterį prijungiant užprogramuoti. Ar sudėtingas tas procesas, ar nelabai? Nu, asmeniškai tai nelabai. Nežinau, šiaip įsivaizdavau, kad sudėtinga, bet manau, kad viskas įgoje vis tiek bus lengviau gal šiek tiek, negu įsivaizdavau. Na ir tiesiog, kodėl šiandien čia esat? Na, kas sudomino, kodėl atėjo? Nežinau, šiaip domiuosi robotika visa ir tiesiog įdomu susipažinti su tuo iš arčiau. Varžybų nugalėtojai buvo apdovanoti bevėliais ausinukais. Ringė varžėsi Šiaulių Stasio Šalkauskio ir Simono Daukanto gimnazijų mokinių sukonstruoti robotai. Tiek norėjome jums parodyti šiandien. Toliau dar kriminalai, sporto naujienos ir orų prognozė. Ačiū, kad esate su mumis ir iki pasimatymo rytoj tuo pačiu metu. Vienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Šis pirmadienio rytas ne vienam vairuotojui tapo nemalonė staigmena, geriausiu atveju teko užgaišti spūstyse, o kai kam dėl pažeidimų teks keliauti net į teismus. Netikėta reida Šiauliuose surengė iš sostinės atvykę policijos pareigūnai. Jie nuo pat 7 valandos ryto ties Aleksandrija tikrino į miestą įvažiuojančias transporto priemonės. Čia pareigūnai stabdė beveik visas iš eilės mašinas, patikrinti vairuotojų ir jų automobilių dokumentai. Vėliau policijos pareigūnų reidas surengtas dar ir kitose Šiaulių miesto vietose. Per reidą, pasak Vilniaus pareigūnų, nustatyta 10 pažeidimų. Keliems vairuotojams anuliuoti techninės apžiūros dokumentai dėl netvarkingų ir techninių reikalavimų netitinkančių automobilių. Sustabdytos net 7 transporto priemonės, tamsintais šoniniais langais. Už tokius pažeidimus anuliuota techninė apžiūra. Nubaustas vienas vairuotojas dar nepakeitęs automobiliui vasarinių padangų. Fiksuota nemažai vairuotojų kalbėjusių telefonais, nesegėjusių saugos diržų. Pasitaikė ir alkoholį vartojusių vairuotojų, vienas jų neviršijo leistinos normos, tačiau, pasak pareigūnų, tai prilygsta vaikščiojimui ašmenimis. Vienam vairuotojui nustatytas lengvas girtumas, kitam net vidutinis. Sostinės policijos pareigūnai periodiškai rengia tokius reidus visuose šalies miestuose. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda vilkikus ir puspriekabės, vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsarginės dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms, teikia autoserviso paslaugas. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. Kovingą dvasę demonstravę Šiaulių krepšininkai savo žiūrovų akivaizdoje metė iššūkį grėsmingajam sostinės Lietuvos rytui. Nors pirmąją mačio dalį intrigos nestokota, varžovai sugebėjo nutolti, o šiauliečiams teko pripažinti pralaimėjimo rezultatu 87-95. Patys Šiaulių krepšinio klubo atstovai sako, kad užsidėjimo netrūko, tačiau koja pakišo ramybės toka. Užsivedę buvom, tikrai norėjom, stengiamės. Gaila tas užsivedimas mums pakišo koja, šiek tiek gynyboje persistengiam, kur nereikia, bėgam, padedam nuo tų žmonių, kurie žinom, yra užtikrinti metikai mes. Paliekam kažkaip, bėgam, einam padės po krepšiu, kur liktai mes taip neblogai tvarkomės, tiek Asimas, tiek Deivas. Buvom gerai nusiteikę ir tiesiog kažkais momentais prarazom koncentraciją gynybų ypač, leisdavom jiem pabėgti į priekį,
porą atkarpų blogiau sužaidėm ir gal ramiau reikės sužaisti. Tiek ir pritrūko. Po šių dramatiškų rungtynių šiauliečiai neturės poilsio, nes jau šį trečiadienį jų laukia akistata FIBA Europe taurės turnyre. Šiauliečiai bandys atsirevanšuoti Vroclavo Slatsk už apmaudžiai pralaimėtas rungtynes Lenkijoje, kaip patirta nesėkmė rezultatu 69-71. Nesėkmės savaitgalį patyrė ir Šiaulių universiteto krepšininkės. Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynėse namuose jos rezultatu 51-71 pralaimėjo Klaipėdos Fortūnos ekipai. Rungtynių pradžia sėkmingiau susiklostė Fortūnai, kuri pirmąjį ketvirtį baigėsi sugrobusi dviženklę persvarą. Nors antrąjį kėlinį 6 taškais be atsako pradėjo šiaulietės ir ištirpdė turėtą deficitą iki 4 taškų, atsitiesusios priešininkės išlaikė pranašumą, o po didžiosios pertraukos šovė į priekį. Per likusią mačo dalį Šiauliai universitetas spurto jau nebesurengė, o įtikinama pranašumą iki kėlinio pabaigos išlaikiusi Fortuna šventė pergalę. Šiaulių aukštaūgiams tai buvo jau 8 pralaimėjimas iš tiek pat sužaistumą. Apsaga. Jūsų miesto degalinė. Artimiausia para Šiauliuose bus niūru ir drėgna. Šiąnakt termometrai rodys 2-4, rytoj dieną 6-8 laipsnių šilumos. Vertėtų nepamiršti skaičių, nes sinoptikai žada visą dieną truksantį lietų.